Norėčiau pasveikinti visus Rokiškio gimtadienio progą. Norėčiau palinkėti visiems rokiškėnams džiaugtis savo tėviškę, savo vietovę, kurioje jie gyvena. Noriu palinkėti, kad mes kartu pasidžiaugtume ir savo gražia, turtinga kalba, savo trimis išskirtinėmis tarmėmis, kad jas puoselėtume ir kalbėtume savo gimtąją tarmę. O kiekvieną dieną ir švenčių progą nepašykštėkime vieni kitiems ir tarmiškų, ir netarmiškų žodžių, gražių žodžių, padrasinkime vieni kitus, pagirkime, paguoskime, kai reikia, mūsų gyvenimas bus šiltesnis ir mums visiems bus gera. Ir savo gimtinėje, ir visoje Lietuvoje.